kankiniai, būdami nugalėti, mes sakom, jie iš tikrųjų nugali, ne, parodydami savo gyvenimo kokybę, pranašumą, savo atsidavimą Dievui ir tai pelno mūsų pagarbą. Jie iš tikrųjų yra tikrieji nugalėtojai. Tai Abraomas šitam mūšyje parodo, kad abraomiškas gyvenimas yra pergalė prieš pasaulį. Kelionė jį daro kitokiu. Viena vertus juda Abraomas, bet kita vertus kelionė reiškia, keičia patį Abraomą. Jisai yra tas objektas, kuris juda. Ir čia yra ta piligrimystės gyvenimo kelionė. O dar mes jį, aišku, sutiksim kitose skyriuose, visiškai perkeista. Reiškia, Abraomas nuolat keičiasi. Sveiki, mėly Marijos radio klausytojai ir apologetika.lt YouTube kanalo žiūrovai. Čia Laurynas Jacevičius, klausotės laidos Biblijos slėpiniai, su manimi, kaip ir įprasta, Vytauto didžiojo universiteto docentas Paulius Čerka. Sveiki, Pauliu. Sveiki. Toliau nagrinėjame pradžios knygą, esame prie 14 skyrių, kurį visą pabandysime ir perskaityti, jei ką nors esate praleidę, viską galite rasti apologetika.lt YouTube kanale, kur vaizdo įrašai jau greit prisivys ir visus radijo įrašus. Na, jeigu norite paklausyti garso įrašų visų jau dabar, tai galite padaryti Marijos radijo svetainėje, kurioje raštyje Biblijos slėpiniai ir atsidarę pradžios knygą. Na, dabar paskaitysime pradžios knygos 14 skyriaus gabaliuką ir bandysim toliau aptarinėti, kas čia vyksta. Pradžios knyga 14 skyrius nuo pirmos eilutės. Šinaro karaliaus Amrafelio, Elesaro karaliaus Arjocho, Elamo karaliaus Kedarlaomero ir Gojimų karaliaus Tidalo dienomis šie karaliai išėjo į karą su Sodomos karaliumi Bera, Gomoros karaliumi Birša, Admos karaliumi Šinabu, Cebojimų karaliumi Šemeberu ir Belos tai yra Coaro karaliumi. Pastariai susirinko Sidimų slėnyje, kur dabar yra Druskos jūra. 12 metų jie buvo vergavę Kedarlaomerui, bet 13 metais sukilo. 14 metais Kedarlaomeras ir jiem artimi karaliai atžygiavo ir numalšino Refajus, Aštarot, Karnaimuose, Zuzushame, Emusšave, Kirietaimuose ir Horus Seiro kalnuose iki pat El Parano dykumos pakraščio. Grįždami jie atėjo į En Mišpatą, tai yra Kadešą, ir numalšino visą amalikiečių kraštą bei amoritus gyvenusius Hatsacon Tamaroje. Tuomet Sodomos karalius, Gomoros karalius, Admos karalius, Cebojimų karalius ir Belos, tai yra Coaro karalius, išžygiavo ir stojo į mūšį Sidimų slėnyje su Elamo karaliumi Kedarlaomeru, Gojimų karaliumi Tidalu, Šinaro karaliumi Amrafeliu ir Elesaro karaliumi Arjochu. 4 karaliai prieš 5, o Sidimų slėnis buvo pilnas bitumo duobių. Sodomos ir Gomoros karaliai bėgdami krito jas, o likusiai pabėgo į kalnus. Nugalėtojai pagrobė visus Sodomos ir Gomoros turtus, bei visas maisto atsargas ir pasitraukė, pagrobdami Sodomoje gyvenusį Abraomo brolių sūnų Lotą su jo turtais. Beveik nusilaužiau liežuvį, skaitydamas aš šitos vardus, visus, kurių buvo tikrai daug, bet atrodytų toks, vėl neskilimas, bet labai atrodytų kitoks vaizdas 14 skyriuje nuo to, kas buvo prieš tai sakyta, bet tada grįžtame vėl prie Loto, kuris persikėlė gyventi prie Sodomos ir dabar jam netaip jau labai viskas gerai ir pasisekė, nors jisai pats užsimanė, jeigu atsimenam, kas skaitim 13 skyriuje, atsiskirti nuo Abraomo dėl to, kad jisai turi pats dabar daug turto, būdu jie nesugyvens, jis įsirinko geresnį kraštą, net nepažado žemėje, nekreipdamas dėmesio į Sodomos žmonių to miesto sugėdimą, nors jis tas miestas traukė, bet jis galvoja viskas tvarkoj ir tada skaitame apie daug karalių, tų vietovių, čia reikėtų vėl galbūt aiškintis, kas jie tokie yra, kas jie dabar vyksta, bet galiausiai jie pagrobė Sodomoje gyvenusį Abraomo brolio sūnų Lotą su jo turtais. Tai pamanu po truputį atraizgyti visą šitą maišalynę. Iš tikrųjų, pavadinimai mums neįprasti ir laužomės mes liežuvį, bet jeigu apibendrinant ir nesigilinant į konkrečius pavadinimus, vardus, mes galim pasakyti, kad tai yra Mesopotamijos karaliai arba Babilono teritorijos vėliau esančios tų teritorijų karaliai, jie ateina į Kanano krašte esančius karalius ir juos numalšina jų maištą. Iš principo, idėja yra tokia, ne? Mes matom tuos, tai kova tarp šitų dviejų, sakykim, srovių. Ir kuo tai yra reikšminga, kodėl mes apie tai skaitom, todėl, kad
skaitytojas puikiai turi suprasti, jog vieną dieną Izraelį ir aplinkinių tautų, karalius, kurie gyvens aplink jį, pavergs Babilonas ir iš ten atėjusios jėgos. Tiek Asirija, iš vienos pusės vėliau Babilonas. Taip. Tai galima sakyti, kad čia yra peržaidimas tos ateities, bet iš tų pačių vietovių ir tom pačiom priežastim. Moralas šito yra toks, kad jei tu gyvensi, kaip gyvena vietiniai, tave ištiks jų likimas. Ir jei tu gyvensi, kaip gyveno kananiečiai, vieną dieną kananiečių miestus paims dar didesnis miestas, Babilono miestas. Tai įvyko Abromo metu, tai įvyks ir vėliau. Reiškia, jeigu tu pakartosi Loto likimą, Loto žingsnius, tave ištiks Loto likimas. Dabar dar kartą prisiminkim, kas yra Lotas. Fizinė prasme jis yra Abromo giminaitis, bet savo gyvenseną jo šeimos nariai vis artėja prie vietinės kultūros. Reiškia, fiziniai turi ryšį su Abromu, bet gyvenseną turi ryšį su vietiniais. Kokia tragedija atsitiko su izraelitais? Jie startavo visai neblogai, bet kiekvieną kartą vis arčiau statėsi palapinės, arčiau Sodomos ir Gomoros. Pranašai juos pradėjo vadinti Sodomą ir Gomorą. Ne todėl, kad jie fizinė prasme buvo, bet todėl, kad jie pradėjo gyventi kaip Sodomą ir Gomorą, labai panašiai kaip Lotas, kurį mes sutinkame kiekvienam skyriuje vis arčiau Sodomos, o vėliau pačioj Sodomoje, o dar vėliau jos vartose. Reiškia, mes matom tą progresą, kad jis vis artėja ir vėliau netgi tampa centru Sodomos civilizacijos. Iš pradžių toli, vėliau arčiau. Šį kartą yra, reiškia, jau kiekvienam skyriuje vis artesnis yra. Labai panašus į izraelitų gyvenimą. Jie pradeda iš Egipto išėjo, taip, pradeda tam tikram prasme gerai, bet jų gyvensena priartėja prie tų kultūrų, su kuriuom jie kovoja, prie kananiečių kultūrų. Jie nebuvo kananiečiai etniškai, bet gyvensena jie tampa artimi kananiečiams, kaip Lotas. Fiziškai Abromo giminaitis, bet gyvensena kananietis. Jį ištinka likimas, kad jis tampa Babilono belaisviu. Taip pat ir atsitiks su izraelitams. Jie fiziškai yra Abromo palikuonis, bet gyvensena priartėja vis arčiau Sodomos ir juos ištinka Babilono vergovė. Štai pasakojimo idėja, kad jis pasakoja konkretų mūšį, beje, istorinė prasme labai įdomu, kad mes sutinkame Elamo karalių, vienintelis momentas, kada buvo tam intarpas, kada nebuvo apsijungusios imperijos ir buvo kunigaištyčių susiskaldimas, buvo bronzos amžius, vidurinis bronzos amžius, kas ir panašu yra Abromo realus gyvenimo laikotarpis, kada iš tikrųjų tokie mūšiai buvo, nes iki to ir po to vėl jie negalėjo būti, nes vėl apsijungdavo imperijos į vientisumas, o būtent nedideliam laikotarpiu yra ir mes turime tų žemės susiskaldimą, kada tokie mūšiai bent jau galėjo vykti. Ja, tai yra pasakojimas, kuris bent jau yra tikroviškai atrodantis, kas tokie mūšiai jie galėjo vykti. Stilistika pasakojimo yra, kaip pats pastebėjai, gan kitokia. Panašu, kad tai yra naudojamasi kažkokiais tai mūšių aprašymais ir juos inkorporuojant į pasakojimą, reiškia, yra perrašomas kitas tekstas ir mes akivaizdžiai jaučiam kitokią stilistiką pačio teksto. Jis yra pasiskolintas, bent jau šaltinis jo greičiausiai galėjo būti kažkokie archyvai. Ir archeologai randa to meto mūšio aprašymus, kurie stilistinė prasme labai yra panašus žodžių vartojimo, mūšio aprašymo eigos prasme, kokį mes randame. Tai yra panašu, kad tai yra kažkoks mūšio aprašymas, iš kurio autorius padaro, inkorporuoja savo sklandų pasakojimą. Vystant tą mintį toliau, kad jeigu mes artėjame prie kažkokios gyvensenos ir ją tada persiimame, tada ir tampame, sakykime, susiję labiau su jais, negu galėtume būti su kažkuo susiję fiziškai, ar kažkokiu kitų giluminių lygmenių, tai turint omenyje, kad žmogus yra garbinanti būtybė ir negarbinti mums yra neįmanoma, skiriasi tik mūsų garbinimo objektas.
Dėl to visa žmonijos istorija ir taip pat dabar yra tų dievų, kuriuos mes garbiname, jeigu negarbinam tikrojo dievo. Ir Antiraitis, toks anglikonų teologas, būtent tai ir sako, kad kokius dievus mes garbiname šiandien, iš principo tos pačius, kurie buvo garbinami ir prieš tūkstančius metų. Vardai keičiasi. Taip, Marsas, Afroditė ir taip toliau, kas ir ten būtų karas, ten erotinė meilė ir kiti visi dalykai. Tai iš principo tai yra taip pat. Ir tada šia laikinis žmogus, kuris žiūri tos kvailus pagonius, kurie garbino ten kažkokius tokius dievus ir jis nieko bendro su to neturi, jis yra dabar aukštesnis, išvalgesnis, išviesesnis ir taip toliau, iš principo daro tą patį, tik kitus vardus tiem dievam suteikia. Ir dar vienas toks momentas, kurį galbūt yra svarbu pastebėti, čia tą pačią mintį, kaip minėjau, tęsint, prie ko artėjai, į ką tą tampi panašus, tai čia ką garbini į tą tampi panašus. Tai jeigu garbini va tokius pagonių dievus, tu toks pats ir tampi. O jeigu garbini, sakim, tą Jahvę, Izraelio dievą, tikrai dievą, kuris apsireiškia Jėzuje Kristuje, tai tampi panašus į jį, tampi toks, nu, dėl to ir krikščionys yra kviečiami panašėti į Kristų, tai reiškia panašėti į dievą, kaip tai vyksta, garbinant jį. Tai Dievui ne tai, kad kažko trūksta, ir čia dabar jisai nori, kad mes jį garbintume, tas garbinimas, jisai virsta į panašumą tam tikrą, kuris irgi, kai pradžios knygą skaitėme, ženkliai anksčiau, irgi, kad Dievas sakė, sukurkime, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą, bet sukūrė tik tais pagal paveikslą, panašumą reikia dar įgyti, ir garbinimo būdu, sakykim, tas panašumas ir yra įgyjamas, kažkaip taip. Taip. Beglys nuo 13 eilutės, skaitom taip, atnešė žinę Hebrajui Abraomui, gyvenusiam prie Amorito, Mamrės, Eškolo ir Anero brolio ažolų. Jie buvo Abraomo sąjungininkai. Išgirdęs, kad jo brolio sūnus pagrobtas į nelaisvę, Abraomas sutelkė 318 vyrų, savo išlaikytinių gimusių jo šeimynoje ir vyjosi iki pat Dano. Naktį paskirstęs prieš grobikų savo vyrus, jis ir jo tarnai juos užpuolė, nugalėjo ir nusivijo iki Hobos iš šiaurę nuo Damasko. Jis atėmė visus turtus, atėmė taip pat savo brolio sūnų Lotą ir jo turtus, moteris bei kitus žmonės. Abraomas sužino dabar, kas yra nutikę, ir jisai gyvena dabar jau su sąjungininkais, jisai jau nebe vienas. Jis reiškia, turi kažkokių žmonių, kurie dar prie jo prisijungia. Ir išgirdęs apie tai, kas įvyko, jis nesako, taip jam reikia. Taip jam reikia. Taip. Jisai eina dabar jo gelbėti. Argi aš taip nesakiau? Jo, jis eina gelbėti rizikuodamas savo gyvybę, nes mūšis nėra toks jau paprastas dalykas. Tu rizikuoji savo gyvybę ir įdomu, kad jis gelbėja ne dėl pinigų, bet grinai dėl Loto. Kodėl jis tai daro? Mes žinom, kad visą, ką jisai laimės mūšio grobyje, jisai viską atiduos. Vienintelis jo tikslas yra išgelbėti Loto. Čia yra įdomi jo meilė, kad Lotas jį, galima pasakyti, palieka vieną. Lieka nedėkingas, įžulus, o Abraomas rizikuoja savo gyvybę, kad Lotą išgelbėtų, Lotą ir jo šeimą. Tai vėl čia tas yra jau abromiškos bendruomenės kitoks gyvenimo būdas. Jis kurie atspindi Dievo charakterį. Kurie atspindi Dievo charakterį. Abraomo miestas, tas keliaujantis miestas, jau gyvena kitom vertybėm. Ar ne? Dabar labai įdomus pasakojimas, kas įveikė Babiloną. Abraomas. Abraomo tikėjimas įveikia miesto gundimą. Abraomas sugeba išeiti iš Babilono dievo pašauktas, o šį kartą Babilono užpuolus jį nugali. Tą pačią mintį mes skaitome Jono laiške, pirmas Jono laiške, kuomet Jonas sako, štai yra tikėjimas, kuris nugali pasaulį. Abraomas nepasiema nieko iš turtų, jo tai neimponuoja, bet jis sugeba nugalėti. Tai yra mums parodyta, kad Lotas tampa Babilono karalių belaisviu. Tokiu gyvenimo būdu. O Abraomas sugeba juos nugalėti. Jis tampa aukštesniu gyvenimo būdu. Vėliau bažnyčioje mes matysim, kad kankiniai, būdami nugalėti, mes sakom, jie iš tikrųjų nugali, ne, parodydami savo gyvenimo kokybę. Pranašumą, savo atsidavimą Dievui ir tai pelno mūsų pagarbą. Jie iš tikrųjų yra tikrieji nugalėtojai. Tai Abraomas šitam mūšyje parodo, kad abraomiškas gyvenimas yra pergalė prieš pasaulį. Bažnyčios tėvai ne vienas yra pastebėjęs tokį, kad penki karaliai yra mūsų pojūčiai, reiškia toks kūniškumas, o keturi karaliai yra pasaulio vilionės. Ir jeigu tu, reiškia, sieki tais kūniškumu, tai neišvengiamai tapsi pasaulinės, tos neigiamą prasme pasaulio belaisvė.
O priešingai, Abraomas yra tikėjimo gyvenimas, kuris yra pergalingas prieš Babilono pasiūlytą tą žemiškumo klestėjimą. Jis sugeba jį nugalėti, tuo būdu neatsiduoti jo pagundams. Toks labai svarbus dalykas. Kita vertus, čia sutinkam neįprastą skaičių 318. Savoka yra namuose gimusių, čia yra namams gimusių. Namai yra tai, kurie pagimdo. Čia yra toks teisinis terminas, kurie reiškia, kad tai yra namų nariai. Čia nereiškia, kad būtinai jie yra gimę kažkam kitam, bet tai reiškia, kad jie yra pilnateisiai Abraomo šeimos nariai. Va. Ir kodėl yra 318 skaičius yra neįprastas? Viena vertus, kad jeigu mes paimtume skaičių 7, pakeltume kvadratu, gautume 49 ir suskaičiuotume visus pirminius skaičius nuo 7 iki 49, mes gautume 12 pirminių skaičių. Jų skaičių suma yra 318. Tai štai, kam reikėjo matematikos, visą šitą dalyką. Galų gale. Pagaliau galėjom panaudoti. Reiškia, mes turim 7 ir 12, jų pagalba mes gauname 318 labai neįprastų būdų. Tai yra pirminių skaičių suma 12, pirminių skaičių suma 318. Tarp 7 ir 7 kart 7 yra 12 pirminių skaičių, kurie sudaro 318. Tai jau mums sako, kad kažką autorius mums nori pasakyti, taip. Kita vertus, jau hebrajų kalbos specialistai ir rabinistiniai aiškinimai pastebė kitą, kad vėliau mes sutiksim, kad Abraomo namų sekančiam skyriui mes sužinosim, pirmasis vyriausias vadovas yra Eliezaras. Hebrajiškai parašius jį perskaičius jo vardą skaitmenimis, nes jie neturėjo skaitmenų, kaip mes šiandien turim, raidės buvo skaitmenų vertės, mes vėl gautume 318. Tai yra tas pats jo Eliezaras ir netgi yra tokie komentatoriai, kurie sako, vienas Eliezaras nugalėjo visą kariuomenę, nes tai yra jo vardas užkoduotas čia. Galbūt Eliezaras surinka tokį žmonių skaičių tam, kad pasakyti, Dievas yra mano pagalba. Ta žodis reikštų ir jisai tarytum išreiškia nei daugiau, nei mažiau, bet tokio simbolinio atsidavimo. Galbūt ne jo vardas po to mūšio tampa toks, pagal tas skaitmenį. Mes nežinom, kaip jis yra susijęs, bet aišku, kad čia yra žaidimas su pagrindiniu tų gimusių namuose vadovu. Reiškia, skaičius yra pagal vadovo vardą. Pats skaičius yra irgi giliai simboliškas. 7 ir 12 junginys. Ir tai yra nuoroda, kad autoriai žaidžia su skaitmenimis, juose yra daug daugiau negu šiandien mes mąstytume, mes nebeturime skaičiuose jokios prasmės, mums tai yra tik faktiniai duomenys. Pas mus liko 5 minutės, ar ne, lūktek 5 minutės, arba nemačiau 100 metų, bet vėlgi tai ne visai tai, ką turėjo senovės kultūros, jos turėjo daug turtingesnę, daug gilesnę, prasmingesnę skaitmenim skaičiams suteikiamą prasmę. Gal mes šiandien iki galo ir nežinom, ką tai reiškia, bet aiškiai matom, kad autorius čia perdoda ne visiškai faktinį informaciją, bet mums nori nurodyti, kad tuose skaičiuose yra gilesnė prasmė. Paskaitau nuo 17 eilutės. Kai Abraomas sugrįžo nugalėjęs Kedorlaomerą ir su juo buvusius karalius, Sodomos karalius išėjo jo pasitikti iš Avės, tai yra karaliaus slėnį. O Salemo karalius Melchizedekas atnešė duonos ir vyno. Jis buvo Dievo aukščiausiojo kunigas. Jis palaimino Abraomą tardamas, te palaimina Abraomo Dievas aukščiausiasis. Dangaus ir žemės kūrėjas, te būna pašlovintas Dievas aukščiausiasis, kuris tau į rankas atidavė tavo priešus. Įdomi iš tikrųjų pastraipa ir palaiminimas. Dėl to pirmiausia, kad sutinkame karalių Melchizedeką, kuris dar yra ir kunigas. Ir jis yra tokia labai mislinga figūra Senajame testamente. Niekas tiksliai negali pasakyti, kas jis toks yra. Ir negana to, jis dar atneša duonos ir vyno, kas atrodytų mums, žiūrėkite, taip iš šiandieninės krikščioniškos pozicijos, kaip ir akivaizdžiai eucharistinė būtų duona ir vynas. Ir kaip mums reikėtų irgi suprasti dabar šitą tokią vietą? Iš tikrųjų labai labai svarbi vieta, labai svarbus asmuo, jis gan mislingas. Įvairių yra interpretacijų, sakykim, mes nežinom, kas jis. Autorius specialiai mums nepaaiškina, kam jis gimė ir kada jis mirė. Taip? Tekstas mums nesako to, tačiau
pasakojimui tai yra svarbu, kad nepasakyta, kam jis gimė ir kada jis mirė. Tai reiškia, kad jeigu aš neskaitau, kad jis mirė, reiškia, tarytum jo gyvenimas galioja. Čia yra toks taisyklė, kaip aš skaitau tekstą. Autorius specialiai nekalba apie jo mirtį ne todėl, kad jis būtų nemirtingas, bet todėl, kad jo reikšmė peržengė kitų, kurie mirė reikšmės. Nes mąstymas buvo anksčiau gimęs, yra svarbiau už vėliau gimusi, dėl to labai svarbu, kam gimė, reiškia, jis tą paveldi. Mes nežinom, kam jis gimė ir kaip tik neparašyta, kada jis miršta, o žinom, kad jis yra vyriausio kunigo, Dievo kunigas, reiškia, jis tokiu išlieka visą laiką, reiškia, jo kunigystė yra amžina ir jinai nėra paveldima. Čia labai svarbus dalykas, kad jinai nėra paveldima. Aišku, rabinistiniai aiškinimai, kurie jau įsigalėjo judaizme, norėjo parodyti, kad viskas yra paveldima iš Adomo ir tokiu atveju Melchizedeko asmenį identifikavo kaip Nojaus sūnų Šemą. Patį Šemą, reiškia, kaip jo kitą vardą. Ir tokiu būdu parodo, kad viskas yra paveldima grinai fiziškai. Jiems labai aktualu parodyti tą fizinį paveldimą. Bet autorius sąmoningai nori pasakyti, kad šis žmogus nežinom, kam gimė, nes tai, ką jis turi, nėra paveldėta. Vyriausių kunigų jis tapo nepaveldėjimo būdu, dėl to nesvarbu pasakyti, kas jo yra tėvai, nes jo tėvai nebuvo kunigai. Reiškia, jis netapo kunigų paveldėjimo būdu taip, kaip bus Seno testamento kunigystė. Reiškia, jo kunigystė yra pranašesnė, jisai taip ir nemiršta, reiškia, jo kunigystė yra amžina ir vienintelis būdas, kaip jis tokiu gali būti, reiškia, Dievo pašaukimo būdu. Dievo būdu. Kita kartą mes matysim tokią kunigystę Dovido asmenyje, kuomet jis lininio efodų šoks prieš skrynę. Ir ne vieną kartą melsis kaip kunigas, nors jis nebuvo iš judo giminės, jis buvo iš judo giminės, nei iš levio giminės, jis negalėjo būti kunigu, nors elgėsi kaip kunigas, reiškia, jis turėjo būti Melchizedeko būdu kunigystė. Ir iš psalmio ir iš šito pasakojimo mes suprantam, kad jei jis šis kunigas yra, reiškia, tas galutinis tikrasis kunigas turės būti toks kunigas kaip šitas Melchizedekas, ar ne? Jisai taps visų kuo panašus į tokią kunigystę, Dievo pašaukimo ateinančią, o ne paveldėjimo būdu gaunančią. Jo auka neįprasta, jis neneša krūvinos aukos, bet atneša į puotą, duoną ir vyną jisai atneša kariams, jis juos pavalgydina, bet tai nėra tiesiog kaip sakyt, pavaišinimas į balių. Tai yra liturginė puota, tai yra sandorinė puota, kada yra įprasta tais laikais, kai tu ateini pas kunigą, aukoji auką, kunigas ją paukoja, tada kartu su juo taip pat arba kartu su šeimos narys valgai auką, dalyvauji tokiu būdu na, aukos valgyme. Ir čia mes matom, kad jie valgo jo auką, ar ne? Jie dalyvauja kartu su jo aukos valgyme. Ir aišku, mums krikščionims akivaizdžiai matome, kad tai yra duona vynas, tai yra tai, ką mes valgome ir tai, ką Kristus paskutinis vakarienės metu įsteigė. Ta eucharistinė auka. Visu tuo mes suprantam, kad Melchizedekas tampa prototipu mesijinio karalystės ir kunigystės modeliu. Bet čia kas liečia Melchizedeko asmenį. Aišku, yra įvairius aiškinimai, kad jis yra kažkoks gal ateivis ar ne. Yra ne tai be abejo. Būdu kažkur atskridęs į kvazi religijos, jį priskiria ir kadangi apie jį mes nežinom, žinom nedaug, tai suprantama, įvairios religinės tradicijos jį interpretuoja. Va. Bet archeologija gal mums sako, kad ir kananiečių krašte buvo garbinamas aukščiausias dievas. Pastebėkit, kad jis kreipėsi jį ne į Jahvę, jis vadina jį aukščiausių dievų. El Elyon. Terminas, su kuriuo mes nebuvom pažįstami, bet Abraomas jo netmeta. Jis atpažįsta, kad tai, ką Melchizedekas vadina aukščiausiu dievu, yra tas pats, kuris jį pašaukė iš Ūro. Ir nepaisant to, kad terminas yra kitas, jis atpažįsta, kad asmuo už to stovi tas pats. Štai irgi mums labai svarbu pasakyti, kad kartais mes galim sutikti žmogų kitaip, galbūt dievo įvardinantį, bet jeigu tu įsigilini, tu sakai, kad jis kalba apie tą patį, ką ir aš, ar ne? Ir kartais nereikia būti kategoriškam atmenam, kad tu nenaudoji tos pačius vardus. Abraomas sugebėjo, išgirdęs El Elyon ir šį kunigą, atpažinti, kad jis yra aukščiausio dievo kunigas. Nepaisant to, kad jis naudojo ne visai tą terminą, kurio buvo įpratęs į dievą kreiptis pats Abraomas. Toliau skaitom nuo 20 eilutės vidurio, kai baigėsi palaiminimas, taip, Abraomas davė nuo visko dešimtinę. Tuomet Sodomos karalius tarė Abraomui.
duok man žmonės, o turtus pasiimk savo. Abraomas atsakė Sodomos karaliui, aš prisiekiau viešpačiui Dievui aukščiausiam, dangaus ir žemės kūrėjai, kad neimsiu nei siūlo galo, nei apavo dirželio, nei ko nors, kas tau priklauso, ir dar nesakytumė, aš padariau Abraomą turtingą. Tai būna man tik tai, kas suvalgė su manimi ėjusiai vyrai ir su manimi ėjusiai vyrų Anero, Aškolo ir Mamrės dalis. Tai būna leista jiems pasiimti savo dalį. Ar čia yra pirma vieta, kur yra apie dešimtinę kalbama šventajame rašte? Jo, čia būtų turbūt pirma paminėta vieta apie dešimtinę, tai yra tam tikrą, sakykime, rėmimą šventyklos arba kunigo. Čia svarbu pabrėžti, kad Abraomas pripažįsta Melchizedeko valdžią ir deramą jo išlaikymą. Melchizedekas, nors yra Salemo karalius, Abraomas netampa jo pavaldiniu, jis yra nepriklausomas, bet jis jį pripažįsta kaip kunigą. Mhm. Tai čia svarbus momentas, bet labai svarbus dalykas, kad Abraomas pilnai galėjo pasilaikyti viską, Sodomo karalius nesitiki, kad ką nors gaus, bet bando sugudrauti, bandydamas įsidėti bent kažką, kad būtų susigražinta. Ir visiems yra netikėta, kad Abraomas gražina viską. Natūralus klausimas, o kodėl jis ėjo į tą mūšį? Jeigu nieko neliko, kam jis rizikavo savo vyrais, savo gyvybę, jau buvo neaišku, ar jis nugalės, jeigu grobė nelieka. Vienintelis Lotas yra mums motyvas. Jis gelbėjo Lotą, galbūt kitų žmonės, grinai dėl jų. Jis gelbėdamas juos iš vergovės, išgelbėjo, o ne dėl savo naudos. Čia Abraomas elgėsi vailokai. Galima pasakyti, kad jis yra kažkoks keistuolis. Jis paliko Babiloną, tai yra keista. Klaidžioje kananiečių krašte ir neapsistoja, keista. Ir šį kartą kovoja dėl nieko, už nieką. Irgi yra keista. Jis yra keistas. Bet tuo būdu jis mums parodo, kad jo vertybės yra labai kitokios. Iš šalies mums atrodo nesąmonė. Reikėtų labiau savim pasirūpinti, labiau savim mylėti, bet Abraomas myli kitus. Tai šiuo atveju tai yra tas dangiškas miestas Abraomo kultūroje. Ir supraskim, kad Abraomas sekančiam skyriuje, Dievas jį po šių įvykių, Dievas jį jam sakys, nebijok, aš esu tavo atlygis. Panašu, kad Abraomas lieka, pirmiausia, jis atiduoda didelius resursus ir sumušęs karalius supras, kad, kaip sakyt, gali susilaukti keršto. Ne? Tu esi labai rizikingoj padėti, geriau būtų apsiginkluoti ir laukti kažkaip tai sekančio mūšio, nes kažkas galbūt eis tau kerštaut. Abraomas lieka bejėgis, galima pasakyti. Gražina tai, ką jis užgrobė. Ir panašu, kad jis yra rizikoje, Dievas įkreipiasi, nebijok, reiškia, jis turi baimę. Tačiau meilėje jį veda į tai, kad jis gina Lotą ir nenori, kad kažkas kitas laikytų jį padaręs turtingo ir išlaikyti. Ne priešingai, tai Abraomas duoda visiems. Tai iš tikrųjų labai neįprasti Abraomo sprendimai. Ir prie jų mes turim staptelti ir permastyti, kodėl jis taip elgėsi. Galim staptelti ir dabar, bet čia aišku tikriausiai yra kvietimas kiekvienam mūsų asmeniškai tą permastyti. Ir kadangi dar turim kelias minutės, galim pažiūrėti, galbūt liko kažkokių galų čia iš to 14 skyriaus arba iš buvusių poros skyrių, kuriuos mums reikėtų ir vertėtų dar aptarti, kadangi tikriausiai dabar į tą tuos žodžius, kurie buvo ką tik paminėti, galbūt dar neverta yra mums šokti, nes po to mes neturėsim pakankamą laiko juos aptarti, vyksta vėl labai svarbus įvykiai, viešpatės pokalbis su Abraomu ir jo pažadas apie palikuonį ir taip toliau, tad galbūt dar, jeigu kažkas yra likę iš 14 skyrius, tai dar galim aptarti per likusias kelias minutes. Na, turbūt galim matyti pokytį, jau ir dabar nusekti, kad mes pradėjom nuo Abraomo gudročiaus, taip, kuris viską susiplanuoja. Ir jau randame šį kartą Abraomą gan kitokį. Abraomą, kuris atiduoda dešimtinę kunigui, kurį jisai, sakykime, sutinka, galima sakyti, pirmą kartą ir pripažįsta jo autoritetą. Abraomą, kuris galėdamas pasilaikyti savo turtus, juos sugražina Sodomo miestams, nors jie nebuvo kažkokie jam labai svarbus ar draugiški. Abraomą, kuris gelbėja Lotą, nors tas jį paliko.
Reiškia, mes matome, kad Abraomas keičiasi. Jis nėra tas pats. Kelionė jį daro kitokiu. Viena vertus juda Abraomas, bet kita vertus kelionė, reiškia, keičia patį Abraomą. Jisai yra tas objektas, kuris juda. Ir čia yra ta piligrimystės gyvenimo kelionė, kad joje mes viena vertus galim galbūt fiziškai kartą pajudėti, bet esminis dalykas yra vidinis. Ir jau čia matom, kad tai ne tas pats Abraomas, kuris iškeliavo iš Kaldėjų Ūro, jis jau ganėtinai kitoks. O dar mes jį, aišku, sutiksim kitose skyriuose, visiškai perkeista. Tai reiškia, Abraomas nuolat keičiasi. Tai va tą jau 14 skyriuje mes nujaučiam, kad jis netoks, koks buvo 12. Ačiū Pauliu, ačiū visiems tiems, kurie buvote kartu su mumis, vėlėmės, kad būsite ir ateityje. Klausėtės laidos Biblijos slėpiniai, kurios metu nagrinėjame pradžios knygą. Šiandien kalbėjome apie 14 skyrių, kitą kartą jau kalbėsim apie 15, bandysim taip nuosekliai chronologiškai judėti per šitą istoriją, kuri koncentruojasi ties Abraomu ir jo šeima. Kitą kartą, kaip minėjau, laukia mūsų dar vienas toks lūžis, pasakojame, ir labai intriguojantis ir įdomus apie palikonio pažadą Abraomui iš Dievo. Ir jeigu ką nors esate praleidę, viską galite rasti apologetika.lt YouTube kanale, jeigu norite mus pamatyti. O taip pat Marijos radio grojaraštyje Biblijos slėpiniai, jeigu ką nors esate praleidę, galite taip pat ir išgirsti, bei visose apologetika.lt tinklalaidžių platformose, kurią tik tais naudojate, galite vesti apologetika.lt ir tikrai mus surasite. Ačiū ir Pauliu už įžvalgas, o tie, kurie norite palaikyti apologetika.lt ir šią laidą ir apskritai visą apologetika.lt veiklą, tai galite padaryti užsukę į svetainę ir paspaudę ant mygtuko parama, ten rasite visus būdus, kaip tai galima padaryti. Ačiū dar kartą visiems, iki kitų susitikimų. Sudie. Sudie.